Latvijoje, Rygos įlanka. Po didelės audros ir pilna gulbių.
Tolumoj daugybė gulbių. Priskaičiavau apie 40. Ant kranto vilos su kepsninėm ir pirtimis. Tiesiog labai puikus poilsis, vos ne laukiniai gamtoj. Dvi gulbės su 6 gulbiukais. Namukai palei jūrą. Pajūry labai geras žuvies kioskas, labai švieži žuvis, labai geras aptarnavimas. Taip kad skanaus, ragausim žuvį. Pilis Rygos įlankoj, prie Rygos įlankoj.